Didelės minios eina su Jėzumi, bet tai dar nereiškia, kad jie jį tikrai sekė. Jėzus eina į Jeruzalę, ten, kur atiduos savo gyvybę iš meilės. Daugelis jį lydi, bet tik nedaugelis pasiruošia tapti jo mokiniais. Kodėl? Nes jie ieško stebuklų, geresnio gyvenimo, valdžios, saugumo, tikisi Mesijo, kuris viską išspręs pagal jų lūkesčius. Bet patys nesiruošia keistis, jie nenori keisti savo širdies, gyvenimo, mentaliteto. Tada Jėzus atsisuka į minią ir kalba atvirai, jis nežada patogaus gyvenimo. Jis nevilioja tuščiais pažadais. Jis kviečia rinktis tikrai, laisvai ir brandžiai. Todėl jis iškelia 3 sąlygas tiems, kurie nori tapti jo tikrais mokiniais. Per artimiausias dienas apmąstysime jas po vieną. O tu, kodėl ieškai Jėzaus? Kad išspręstų tavo problemas? Ar todėl, kad įsimylėjai jį ir nori sekti juo iki galo? Gražios dienos ir gero apmąstymo.